Congratulations to Ritas. They were better today, of course. They use our, let's say, some bad decisions in crunch times. And congratulations also to my team, because the way they play today, the way that they fought today, it's give me a very, very good vibes about the team and the way we play basketball. I think that everybody enjoyed tonight watching this game. It was for everybody good to see this game. It's a lot of things good from basketball. And on the end of the day, you know, we saw something what is not every day. You know, that Goran was so hot today, 8 of 8. I didn't see so far that kind of shooting. But, you know, this is what I say. Small details on the end made the game. Congratulations one more time. We go next game and take the best out of this game in preparation for the next games and for the season as well. Komentuodamas šias rungtynes, treneris visų pirma pasveikino varžovus su pergale. Taip pat treneris atdžiaugęs ir sveikino savo komandą su su geru žaidimu. Tikisi, kad visiems susirinkusiam ir visiems stebėjusiam šios rungtynės paliko gerą įspūdį. Treneris minėjo, kad daug gerų dalykų buvo šiandieną. Tiesa, pabaigoje Rytas sužaidė geriau. Taip pat treneris išskyrė ir varžovų krepšininką Goramą, kuris šiandieną pataikė 8 iš 8 tolimų metimų. Minėjo, kad nieko panašaus nėra matęs. Pabaigoje treneris pridūrė, kad daug gerų dalykų pasiema iš šių rungtynių ir žiūri toliau. This was your first game coaching Juventus against Rytas Vilnius, but the rivalry between the two clubs, even though they set different goals for the season, especially here in Utena, is something unique. How did you see the whole atmosphere and the whole energy of the game? I think this is something what we are all happy about, that we have gym full with two groups of fans. You know, of course, we had also good support from our side, incredible. But of course, there was the fans of Ritas, and I think this is what makes this game beautiful to be a part of it for everybody that today who've been in the gym and enjoy this game, but also I think for all the people watching on TV. So I think that this is the best promotion of basketball, having this kind of games, this kind of, let's say, rivalry. But like I said, you know, I would like to have more games like that, of course, as a promotion of basketball. Klausimas buvo apie tą principinės dvikovos etiketę tarp Utenos ir Vilniaus komandų, nors komandoms sezone yra keliami skirtingi tikslai, bet kaip treneris vertina visą tą požiūrį į tokias rungtynes ir tai, kaip žmonės susirenka į tokias rungtynes, na, akivaizdu, kad jos nėra išskirtinėse, ką treneris atsakė, kad na, jis labai džiaugiasi, buvo puikia atmosfera, buvo puikus uteniškių palaikymas, taip pat treneris skiria ir varžovus ir galius ir bendrai pasidžiaugia, kad tokio tipo rungtynės yra geriausia reklama krepšiniui apskritai. Thank you so much. Thank you. I hope everybody enjoyed today. Oh, we did. That was a good basketball. Yes, absolutely, absolutely. As a commentator, you have just no time to relax. It's good defensive parts, good offensive parts, fighting, effort, everything. Yes. What one game needs, and you know, sometimes you lose the game. Of course, it's a bitter in the in the taste. But if you ask me now, you know, really happy about the guys they performed today. Of course, you need a few steps more to win this game, but I think that the season gives us this chance to improve. Mums kaip jaunai komandai tokios išvykos sunkios kaip Utena parsiveš pergalę svarbu, ypač tokioj sezono fazėje, kai mes tik tai augome. Žinom, kad bus kietos rungtynės, žinom, kokia disciplinuota yra šiemet Utenos komanda ir kaip gerai subalansuota. Tai tikrai nenustebino. Apie polimą nėra ką šnekėt, laimėjom Džesnio Gorchamo dėka, šiandien sukrito, bet turim būti paruošę ir planą tokį, kad kas jame mums temetimai nesukris. Tai, o gynyboje buvo šiandien per daug spragų, gal išskirčiau
tik tai Margerį, kuris tikrai kontroliavo Aivį. Nuo pat rungtynių pradžios nedavė jam pajaust to žaidimo skonio, nes tai yra geresnis žaidėjas, negu jis šiandien atrodė. Ir tiek, vežame svarbę pergalę, labai svarbi turnyrinės lentelės prasme ir svarbi mums kaip jaunai komandai. Korimas taip pataikė, kitol 4 tritaškis buvo per karjerą daugiausiai metę. Kokiu jam daugiau derinių galvosit, kad išvestumėt mes tritaškį? Jo, bet labiau norėtųsi, kad šnekėt, kad varžovai įmetė 63% tritaškių. Tai taip, smagu, visą laik džiaugiamės už savo žaidėjus, kažkam pavyksta, bet nu, turim best tuo pirštu, ką varžovai šiandien susimetė ir kiek jie tenai buvo laisvė. Turėjo labai daug laisvės. Treneri, Vilniaus ryto vyriausiųjų trenerių tapot iš pradžių jūs paskyrus laikinai po Donaldo Kairio pralaimėjimo būtent Utenos komandai. Šiandien Utenoje iškovojot su savo trenerių štabu būtent Lietuvos krepšinio lygoje 100 pergalę. Koks buvo tas visas kelias ir kiek jaučiatės pats nuėjęs per visus šituos metus prie Vilniaus ryto trenerio posto? Jeigu grįžt atgal tuos metus, tai atrodo, kad... Jeigu lyginant, atrodo, ten 3 metus atgal, jeigu perbraukt, tai atrodo žalias visiškai. Ta turbūt ir žaidėjai jautė, bet iškart man sekėsi tas, kad žaidėjai iškart labai palaikė nuo pat pirmų rungtynių. Ir jaučiau labai stiprų užnugarį. Labai gerą kontaktą mes nuo pat pradžių turėjom, nesvarbu, kuris žaidėjas ar laikinai pas mus buvo, ar pilna sezona buvo, ar pirmas, ar antras, ar trečias sezonas, ar šitas jau 4. Ir tikiuosi, tas tęsis ir toliau, mes tą gerą ryšį turėsim su žaidėjais, manau, čia yra pagrindinis tas, o antras tai yra trenerių štabas, kur mes viens kitam neleidžiam atsipalaiduoti, mes vienas kitą keliam į viršų, ypač čia turiu išskirti trenerį Džordžą, kuris... Visą laiką, nesvarbu, tu laimi ar pralaimi, tikrai pušins, kad būtume visi štabe dar geresni.